Va, tai mano projektas vadinasi maišiklis. Aš, tai nežinai manęs, aš esu Vaidas, Vaidas, kartais atinu čia, manau, darau kažką. Va, tai dariau maišiklį didelį, tiesą sakant, dariau jam stovą, nes maišiklį pirkau iš Kinietijos. 5x siuntė blogą. Dar dabar ne visai geras. Bet dabar jie visi serga, ten ir nesinčia mane. Tai va. Dabar reikės perdai ten tą, kur yra atsinti gamyklinį, kad veiktų. Bet tai jau bus mano maišiklis nekimiečių. Va. Tai dabar reikia man... O, žiūrėk. Čia pas tave nėra ekstraktoriaus, kokio nors tai? Ai, arkas, ne. Kur tas arkas? Ai, Ir dabar jis tipo ekstrakt, ne? Ir kur čia ekstraktinis? Desk, jo. Dokuments. Nu, iš ekstraktinis. gali pradėti jau. Yes, sir. Tai va, tai ir paleistam pavyksliukus, jei gali. Žekryt, new folder. Tai va, tai buvo maišiklis, mintis to maišiklio yra, kad mes pirkom iš kiniečių galingą ten maišiklį, ten 2,2 kW, bet, žodžiu, jam reikia toks didelis, bet jį reikia, jis yra sunkus, tai reikia įkilnot, ten pastumdyti kažkaip, tai panašiai. Ir aišku, ten tie stovai, bet vėlė kurį čia pasileisti. O. Žodžiu, reikia ten veikia? Ne. Va, tai žodžiu, reikia maišiklio, čia pamatysiu, kas tas maišiklis, reikia tiesiog jam stovo, reikia, kad jisai galėtų pasikelti nusileisti, nes ten apie 40 kg sveriasi, pavažinėjai ten reikia žodžio ir kažkokio mygtuko reikia, kad jisai ten kažką veikti įsijungti arba išsijungti. Va, tai žodžiu, pagalvoju, kad reikia man tam stovo pasidaryti maišikliui ir nusipirkam aš kažkui savaitgalį metalo daug. Dabar irgi daug yra jau. Čia aš ten biškį pasikedinau solidworks kažkiek, tai kad nebūtų baisiai klišai viskas. Visą, didelis daiktas bus, tai tiek gausis kažkiek klišai, bet buvo smagiausia dalis šito projekto tai, kad aš žinojau, kad ir kaip klišai padarysi, veikiausiai tai bus gerai. Nes paklaida buvo maždaug 2 cm. Va, tai žodžiu, pasipjaušiu biškį čia vamzduku. Tada parodysiu, kaip jis atrodo, paskui gal bus aiškiau, kaip jisai, o, čia stovi. Maždaug toks bus vaizdas, tada nuo ko aš čia pasakoju. Va, tai žodžiu, maišiklis atrodė visas taip. Jo, žiūrėmės kartuvės, studentams kartė. Tai, žodžiu, stovas kaip stovas, čia yra toksai kaip ir karietėlė lietuviškai. Čia ant jos susidėtas maišiklis su visu motoru, na ir pati ta adata bus apačioj. Čia dar jau yra tik taip pats rėmas, paskui čia dar bus motoras, bus ten pavyksliukų, kaip užsidėjo ir per trosus tiesiog ten įsivažinėja ir kilnojas aukštyn žemyn. Rodžiu, vat, vaizdas atrodo taip, tai ten pradėsiu švirinti nuo šitos karetėlės. Na, pačios pradės ten, žodžiu. Va, tai pradėjau virinti tokių dalykų, ir čia buvo žiauriai fainai, nes galėjau virinti belę kaip, bet tiesiog, kad viskas bus gerai. Tiesiog, kad ir kaip klišai, čia viskas turėjo būti normaliai. Ir buvo. Čia suvirinau tokį vat, dalyką iš vamzdžių. Čia jau atkeliavo maišyklę, tai maišyklė atrodo maždaug taip. Čia ta, kuri susilūžo ir neveikia jau. Gal veiks dar, atsinti detalės, bet atsinti detalės. Tai va, iš trečio karto. Tai va, tai šitai maišyklė realiai ir buvo daromas, nes jinai yra tokia pamanai sunki. Jinai ten tiesiog užsideda ant tos pačios karetėlės, o čia po 4-5, kadangi čia nieko daug nereikia laikyti, tiesiog prisisuka ir tiek. Tai va, tai paskui buvo smagioji dalis, tai reikėjo suvirinti pakankamai tiesiai tą rėmą. Ir aišku, tai buvo sunkiausia dalis. Čia visokio pasigalvojau būdą, ačiū Dievui turim tokį šiek tiek lygesnį stalą. Tai aš susidėliojau tą rėmą ant to stalo.
Ir ką paskui padariau, tokį gal biškį čitą, ne čitą, kad kadangi žinojau, kad jis tiek virinantis deformuosis tas rėmas, o darbinis plotas ties kur važinės tą karetėlę, jau tiesiog, na, nėra pakankamai didelis, čia maždaug apie gal 80 cm metras, tai tiesiog aš ją dirbtinai įsivirinau vamžius, kurie tiesiog palaikytų standumą tam mano plotę per metrę, kuriam reikia. Tada, kad ir kaip jis trauksis čia gale, ar ten gale, nesvarbu, man tiesiog svarbu, kad šita vieta nebūtų per daug siaura. Ne gali būti platesnė, bet nebūtinai siaura. Aš tiesiog įsivirinau tokius kaip suportus ir jie tiesiog šiaip suveikė visai gerai ir buvo neblogai. Na, paskui čia buvo daug tų dėliojimų, daug lygiavimus, kad jis nesigautų rombo formos, ne rombo formos. Čia sunaudojo visus klempus, kurie buvo, dar trūko jų, pas kampinius klempus sunaudojo, jų irgi trūko. Bet žodžiu, susidėjau čia tos visus dalykus, susidygiavo, čia gavos tas kosmosas biškutėm to stalo. Bet sunigu patogiau prieiti, viską virinau sunigu. Kur biškai užduoja nuo to, kad... Tai va, čia pasivirino... Kažkur ties kojom padariau klaidą ir čia gavos man toks kažkodėl angalis. Nežinau, kodėl čia tai buvo. Bet turbūt ne aš kaltas veikiausi kažkas čia nusipjovė, nežinau, bet aš tikrai viską dariau tiesiai. Tai va. Atrodo kaip 2 centimetrai, ta paklaida. Tai va, manau, kad tikrai čia yra plus minus atitinkantį rėžį, šiuo. Va, čia paskui, nes bet tie skersiniai realiai yra, buvo čia va, maždaug daryti, kad ir čia paskui įsivėjo tas skersinis, svarbu, kad tas va, mano karetėlė, jinai tiltų ir čia galėtų važinėti. Nu, kad neužspausti jos, čia buvo pagrindinis uždavinys. Čia buvo tos dienos darbas. Na ir paskui čia tas sudirinau užturėmą, iš čia kaip ir stovi, nekrenta ant žemės, nesiraito. Tai buvo visai neblogai. Paskui buvo, o čia paskui buvo daug, paskui buvo bandymas numeris vienas. Buvo, reikėjo padaryti, kad jis kilnotųsi. Mes galvojom, kad valytuvų variklis turėtų veikti. Tai tada suradom valytuvų variklį. Tai čia buvo didelis vamzdis, kurį aš pjoviau, jis nusipjovė, gana negreitai, dar pjaunasi vis. Ir paskui suradome tokį variklį, čia ta mūsų tokia standartinė sertifikuota perdavimo sistema tarp ten galvutės ir šito ir veržlės, toks visai pavykęs nuo senų laikų. O toks principas, tiesiog užsukom, atrodo, užvirinau šitą tą veržlę ir užsukau ir tiesiog panaudojom kažką atliekamą galvutę kaip perdavimą. O čia uždėjom, privirinau, čia viskas taip žiauriai gerai ir galvojom, sakėm, kad tikrai turėtų veikti. Čia matot, vat yra va, tokios uždirintos skilutės, jis neveltui, bet čia pafeilinau, va, čia ir čia. Paskui, va, čia, matot, čia irgi skilutė, va, čia irgi neveltui, pafeilinau irgi vėl. Bet kadangi čia buvo, kad ir kaip padarysiu, bus gerai, tai va, buvo irgi smagu. Na va, čia supralau. Čia man irgi pafeilinu, kaip povrėždžių prikšta, kad būtų atstumas geras. A, paskui uždėjom ant viršaus tokį kaip ir plieno strypą kalibruoto, ant korpusinių guolių. Jis tiesiog, jo mintis buvo, kad jisai suks trosą ant savęs. Tai uždėjom pamatą storą. Sukom kažkaip. Ai, va. Ir čia paskui istorija nutylė. Mes pajungėm tą valytuvo variklį. Nu ir jisai ant laisvų veikė, bet paskui kažkaip darė ir pajutom tokį degėsių kvapą iš jo. Ir jisai ten visom liepsnom sudegė. Ir buvo vienintis mūsų monotolio valytuvo variklis turimas. Tai jis jau, nebėra jau. Paskui kažkokiu magišku būdu suradom kažkokį tokį variklį, kuris nežinom, kaip jis atsirado čia. Nežinom, kas tai yra per daiktas, bet jisai sukasi ir jisai daro magic. Va. Tai, kad ar patikrintumėm, kadangi ten tą valytuvų variklį mes darėm, buvo mintis taip, kad norėjau, kad man užlipus mane pakeltų, o minimum reikalavimas buvo, taip, du koeficientus atsargos. Va. Tas taip ir sudėgė, jo. Bet šitam kitaip iškai buvo. Šitas, jisai, mes greičiai užsivirinom, greitai užsimetėm, galvojom čia, ale, vat, greitai, padarėm tokį, vat,
įpresavome šią, jį šitą, man atrodo, įpresavome, mes ten darėm, ai, ten tą galvutę, kur buvo irgi įpresavome šitą tokį perėjimą, užmetėm, čia buvo daug virinimo, paskui šitą skankiuoją pervirinau už naujo, kad būtų normaliai, uždėjom ir, na, čia privirinom, patestavom ir kai testavom, tai aš užlipau, jis vis tiek sukasi. Gal gerai, tada užlipo tada Martynas, jis vis tiek sukas. Tada užlipo Darius, užlipo Martynas, jis vis tiek sukas. Ir tada nusprendėm, kad mums užteks. Tai, nes jis buvo vienintelis, kuris veikė, tai nusprendėm nesugadinti. Tai, tai buvo maždaug jo, ten tris atsargos koeficientas, gal, bet jisai neblogai visai veikė ir paskui paaiškėjo, kad jisai ten kiek, nežinau, 12 vatų. Ar 24 vatai. Va, tai... Paskui, kad ta karetėlė nesiubuotų, nes, aišku, nei ten besivažinėjantis taip vartosi, tai tiesiog nupirkau tokių senukų tokių baldinių ratukų ir tų ratukų tiesiog sudėjau visur jo vidinėse pusėse ir išorinėm perimetą, tiesiog, kad jisai įsimauna, tiesiog tą ratukų įkrenta. Tai jis gali vis taip važinėti, raitasi, tiesiog, bet įsijama į ratuką ir tiesiog tempia pagal ratuką. Tai jeigu jisai biškri pasimeta, tai tiesiog jis ten tarp tų ratukų jis savo važinėja. O čia buvo mūsų pirminis maitinimo konceptas, tai buvo akumuliatorius ant viršaus. Mes pradžiai, kai matavom šitą matuojimą, mes matavom tinklo galę, ten kažkaip tai buvo 800 vatų. Ir mes galvojom, kad čia kosmosas, čia reikės akumuliatoriaus jau jį maitinti ir čia reikės daug amperų. Pasukiai, mes kažkaip netyčia pabandėm pamatos su kažkokiu kitų device, neprisimenu su kokiu, paaiškėjo, kad ten gal 2 amperai su 12 voltų ir galvom, čia tikrai teisingai rodo. Ir taip, ir taip, ir taip, paskui atjungiam. Tai va, gavosi taip, kad šitas daiktas, va šitas mažas daiktas ir šitas motoras kelia 2 individus užlipusius. 2 amperai, man atrodo, užribuojam ties 3 ir ties 12 voltų. Tai čia biškai buvo magic, nes čia tiesiog kompinis mainblokis, šitas daiktas ir jis kilnoja, neaišku, ką tik nori visą ką. Tai žodžiai, tą akumuliatorį išbrokavo. Kai vat išdėjo tokius kaip suportus, pririšom trosą iš abiejų pusių. Ir pajungiam VFD, kurį čia radom, augusto atneštą. Uždėjom tokį krypčių reguliavimo mygtuką, uždėjau samodielną. Potenciką samodielną, nuhakinom šitą. Ir padarom human interface'ą kažkokį tai suvokiamą, ne kažkokį tai tinklo kabelis šiek tiek nesuprantu. Čia master on-off button, kuris dabar nesimato ir neina prie prie, nes dabar VFD priekė mygtukas ten. Jei kažkokia avarija būtų, tai reikia tokių ištranką. Bet veikia. O čia tas master power source. Visapusiškai. Jo, kuris ten maišo 100 kilų. O čia master button. VFD. Čia master... Čia mygtukas, kuris... kilnoja pačią tą maišyklę į viršų į apačią. O čia padėl tokias dar papildomas juostos, kurios suskilėjom kaip hardvarinė apsauga, kad ta karetėlė nenukristų. Tiesiog jie šonuose yra, varžtą ten perkešį ilgą, tiesiog įsifiksuoja, kad nu, draug nenukristų pagalinių viskas. Čia tiek buvo atraižų nuo skilių, pilna šiupelys metalo. Na, tiesiog ta karetėlė, ta tėva tartukai taip atrodo, jie įsirėmė. Ir tiesiog su varžtu permetė per tą vamzdį ten, kur likęs ir hardvariškai išsilokinė. Tai va, tai turbūt va, viskas. Ta maišyklę galima gyvai bežiūrėti ten lazeridį. Galėsit matyti, nuėję, norėsit ten jinai live veikia ir viskas ten pajungta. Tai žodžiu, galima pasižiūrėti, kaip veikia ir kaip ten viskas. Paskui dar uždėjom ratukus, tai dabar galima visai fainai. Tai yra, kad kai ratukai yra, tai... Čia vienas galas yra ne yra atviras, tai yra tokia yra tukai, tiesiog gali aplink bačką įvažiuoja, nuleidi, jungi, baigia daryti, išvažiuoja su maišykle ir bačkos net nereikia judinti. Tai va. Mobili galas. Portabili, jo. Lengvai transportuojam. Vat, tai turbūt tiek. Jo, man atrodo, kad telpa. Nes 200 litrų statinė telpa. Tai maždaug dėjau, kad 200 tilptų. Mes ten su šita 2,2, man atrodo, iki 100 šiam ar iki 200 litrų galima maišyti. Tai, nu jo, turėtų tilpti, bet nežinau, mes tik dėsime.
Jo, aš šitą sukedinau, viskas ten, jo, tą tai bačiškai džiausiai ir padariau. Tai tam tą pasiskaičiavau ir tam, realiai, jinai net nesileidžia žemiau, negu bačkos dugnas su visa adata. Tai realiai net ir nukritus ant žemės, jei kažko baisiai kėto, ne, tiesiog jinai nulėktų žemyn ir tiek, bet neliktų ore. Na, tikiuosi. Tai va, toks. Toks. Čia jinai bus skirta maišyti cheminėm medžiagom, tom 3D spausdintom medžiagom, kurias mes tam darom. Tai va, taip čia biškutį tai buvo upgrade'as į didesnį kiekį, tai šitą galima maišyti. Jeigu anksčiau maišydavom su tais sukčiais maišomagas 12 valandų, tai su šita išsimaišo per 18 minučių. Nes čia tai statoriaus, rotoriaus tipas ta maišyklė. Jinai yra va čia. Čia toks yra mažas rotoriukas, kuris sukasi viršui. Aplinkui tai yra statinė dalis ir tiesiog tas besisukdamas sugeneruoja trauką iš dugno, iš apačios traukia ir iš centrinė jėga tiesiog išsuka ir prakošia pro tas ertmes, sugeneruodama labai didelį šierą. Ir jeigu labai ilgai maišai, tiesiog tai gali labai užkaisti mišinys nuo didelės reikės. Tai klampas sumažė dėl to. Juojamas, kad turbūt pusę tonos šis jo pramaišė, o daugiau. Sugedo dėl to, nes jis kažkaip staiga visiškai randomų užstrigo. Čia toks yra tokia grafitinė įmonė. Ir kažkaip tai dėl kažkokių magiškų priežasčių, nežinau, tiesiog užstrigo, arba galbūt kažkas atsilaisvino, nežinau, kas buvo. Jis čia užstrigo, užsiklogino ir visą šitą suportą, visi šitie strypai, šiek kad čia veikiausiai vamžiai yra tiesiog, jie išsisuko ir jinai įsisukdama įsideformavo ir tiesiog pametė visą geometriją ir tiesiog jinai dabar neprasuka nieko. Ne, aš prižiūrėjau visą, bet beveikiant jo viskas šiek po Vilnių. Tai paskui tiesiog aš viską šitą nafik išmečiau. Ne, ten suveikiau low protection. Tiesiog paskui aš viską išmečiau po Vilnių ir padariau savo maišyklę, savo angalį, kuris dabar geriau veikia negu štai. Jo, tai sulinko tik šitie, veikiausiai šitie suportai sulinko, nežinau dėl ašies, bet tos tiesiog išmečiau, tą išmečiau ir uždėjau, ten galas yra, prisukamas, viskas yra, tiesiog tai išsitės laserkatino savo. Jo? Antros, atsinti antros tovi tada. Tai tą tada perdėjusiu ant kito principo, ant to kaulės tipo, o šita bus antra su šitų statoriaus rotų. Ir dar esame tas sarginės detalės, kurias netinka. Kaip? Nedraugiškai. Biškai teko. Paskui ten išsimušiau biškai tas jūs, bet esame tiesiog ne ta. Bet galbūt pavyks ir antras surimontuot, galbūt tokios dvi tokios pačios. Tai ten trifazis motoras pagal tinko dažnį, ten 2.8, 2.9, ta ne? 2.700, 2.900 RPM. Bet kiek atsuksi dažnį? Tai kažkas to. Ne, bet čia šitas reitingas, nu ten 2.8, 2.9, bet, sakau, aš ant 24 Hz išmaišau per 18 minučių. Tai, nes jeigu atsukau pilną, okay, nebandžiau, nes tiesiog VFD ten sakau valaud, nes ten tik 300 W VFD. Tai jis tiesiog nesugeba šitos maišyklės tiek palaikyti. Tiesiog jų yra nemokamai pačioj. Tai ta, aš nusipirkau kitą VFD. Dabar laukiu, nes jis visi serga. Tai man nesinčia mano VFD. Tai va, žodžiu, kitas VFD yra, buvo nemokamai, buvo proga pasitestinti ar veikia, tai taip ir padarėm, o dabar aišku, kad netinka, pakeisim kitą. Dažnai kaitiklis. Tiesiog kaip drono, tik tai, kad jis reguliuoja šitą motorą, driveris. Na, idėjai, kai tu darai šitą, prisimeni, aš tau siūliau, man atrodo, buvai net pasirašęs tokios aferos. Sakėm, jeigu veiks, tai pripilsim tą 200 litrų bašką vandens ir 3 butelius feijoje. Tai reikia jums kieme ant dugno.
Nu, tas planas dar nėra kad negaliojantis. Kaip bus šilta, bus galima pabandyti. Nu, jeigu norit vonios, man... Jo. Jo. Tai va, jei norit gyvai pasižiūrėti, tai jas tam nes yra sklepę. Kaip sukasi? Sukasi viena, bet kita dar tik tai tokiai nauja, tai dar tik pajungti, kad šiaip tu esi nes dar. Tai va, mes penktadienį jas pajungome. Tam yra kažkokia kartas jo. Jo, jo, tokia 60 kilobėgs. Tai va.